Musique pour vendre un peu. Ah, non, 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 Alcuni erano nei telefoni, ma facendo caffè smart camera, cos'è che ti dirgli? Non è vincito, non è sortiato, io e me, manca... Thank you.
Я маркетинг, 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 я маркетинг
Yeah!
Galėtum antrą gal pustum napiščią. Ir vėl man būtų viską. Jis tai da, vėjelį. Na, pas to nėra nevaikų. Yra, žinai, su kokiu mūsų kautumų vieną rinką. Rimta. O tai ko nemeta? Nesportinį balus. Aš nesuprantu, bleit. Ne, dabar jau nesu matęs, jeigu rūtų nesportinį. Ne, bet parodį, bleit, ar turėtų nesportinį balus. Dvi, na! Lečio. Kas nori? Oh,
Labai laikiu. Ne, čia nėra oficialiai, kad patvirtinta, kad filmuoja. Savo nuomonę galėtų kaip tiesiog. Kaip savo. O, Egis ne žaidė, kad? Come on,
Let's go, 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 Just technical fault.
mašinėlį traukiu. Ne vienas. Субтитры сделал DimaTorzok.
rimtai, jeigu neduos sėkmės, tai yra, tai yra. Doesn't matter, komandai spėjo. Technical foul, I see. Let's go. Where is technical foul about t-shirt? About t-shirt, technical foul, guys. You cannot him second time. I'm not dead. We left one.
Ne, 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 ne
Laikas eina ir sukinėti, tai ir viskas. Aha. Paskui čia viršai išsijungo. Šitas, didelis. Ne, ne, tas va šone, ta rodiklė. Čia tik ant pačią galą išjungti. Jo, jo, jo. Yes, yes, yes.
Karli, pasilmok. Žinau, pirmą kartą. Jo, jo. Protokolė, jeigu neparašyta, tiek neįsime galim išvykti. Jis pas lipti. Jis turi išėti. Jis turi išėti. Deivi! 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 Jisai turi išėti nakus čia. Jisai sakė, kad nebuvo, tu man keli jį apie sportą, sakė, buvo apie pusį. Buvo, apie pusį nesportinį. Nu ir aš taip sakiau, nes tai parodė, sako, aš netai parodžiau. Tai parodė. Jisai sako, aš netai parodžiau. Pydaras. Nu, apie kamerą yra kebuotis. Dėl tų parodžių, aš pakarumpu. Bet tai laikos, kad
akmenyje gali, ne? Tai palaiko tavų ir pasižiūrė, kad tu buvo. We can look here. A turi rimtai, kur vaikštų, brakai, da, tepteni, bet tikrai rodė, pats patai rodė, taip, ir taip, abiem rodė tą pačią baudą. Calm down, calm down. Gerai, jeigu laimėsi, tai jau būsi supčiavę. Gerai. Gerai. Kodėl du metimai? What's two shots? Kodėl metimai? Ne, nebuvo metimų. Nebuvo metimų. Kur tau? Toli gražu. Tai šitai būtų sakys. Čia sakau, ne pats, kad jūsų lygis. Ne tos levelis, čia tau ne aš. Porą centimetrų pas mane aukštesnį momentą. Bet jis savo kėdės valgas? Jo, jis savo kėdės. Ką? Ne, sakė nestabdyti. Nežinau, sakė nestabdyti, tai nestabdau, ne, filmavimu.
Susikarpys, susikarpys paskui. Bet realiai pašo gerai, kur. Geras! Yeah.
Ką? Nieko tokio. Neįdėjome mūsų daugiau.
Ne, ne, aš prieš jau sėminu, jis yra, bet to ten reikia būti viskas, ne, prieš praeitį vartą. Gali būti mišinės, kiek čia prezidentas. Ne, ne, prieš komandą vaikai, pravau. Kur, kad reikia prezidentas. Ah, patrūkai. Aš yra vienu metu būdės. Aš yra vienu metu būdės. Ne, ne, to gimė to traja, kad to Šitas tai dar darbė, aš susidau žvinti iš kontūrą, bet tai visą Ką?